Labadiena, dešimtokai. Šiandieną aiškinsiu kovo mėnesio užduotis, ką reikia daryti. Štai svetainė atsidariau 16 pamoką. 16 pamoką reikia padaryti per kovo mėnesį. Kovo mėnesį mes padarome, susipažįstame su fo ciklu ir bandome su fo ciklu daryti daug įvairių darbų. Štai 16 pamokoj paspaudžiu ant pirmos nuorodos. Ir matome, kad 16.1, 16.2, 16.3, 16.4 pamokos yra. Ką čia reikia daryti? Čia pasižiūrėjom, kaip prie kiekvienos pamokos yra filmukas aiškinamasis, yra pristatymai, konspektai, vadovėliai, yra ir testas kai kur, na ir užduotis. Kokias kai užduotis yra? Sakykime, pagal kompiuterio numerį yra, reikia atlikti užduotis. Ir tas užduotis jūs žiūrėdami filmuką bandote modifikuoti savo tinkančiai. Tai mes matome kompiuterio numerius ir bandote tuos uždavinius įspręsti. Yra antroji pamokoje praktinis darbas čia, trečioji pamokoje užduotis čia yra. Mes vat, matome po viso uždavinio. Ir ketvirta pamoka taip pat yra irgi turi uždavinius. Tai viską išaiškinau, kad per kovo mėnesį reikia padaryti 16.1, 16.2, 16.3 ir 4. Žiūrėdami filmukus, mano pamokų aiškinimus bei skaitydami vadovėlius ir padarote darbus. Ačiū, kad žiūrėjote.